Negalima taip daryti. Huliganai jūs. Kas tai daro? Kas tai vergės? Prašom pakabinti atgal. Ateik, senė, pasupsim lopšį. Aš jums sutvarkykit viską. Ką tu čia jūsų kiems? Ką tu čia pasakoji? Čia ne jūsų kiemas, o ką jūs čia darot? Eik tik iš čia, nepasakoju. Kokios problemos, senoji, kokios problemos? Čia jaunimas. Jaunimas, laužo viską, jaunimas. Ant kulno, senė, ir namo, gana. Va, lasda turi du galus. Ir gausi iš abiejų atgal, varyk iš čia. Įpilo arbatos, papasakokit, kaip mokykloje sekės, kaip kontrolinės. Ai, žinok, mama žiauri, prastai įrašėm kontrolį ir mokė du įrašė, nes telefoną ištraukiu per pamoką. Kodėl tu telefoną tada išsitraukiu? Nu, nes draugs parašė, aš turėjau atrašyti tiesiog. Nu, bet per pamoką telefoną? Nu taip, mama, ką tu supranti? Nu trumpamgi. Senė, mama, tu sena esi, nebe tie laikai supranti, tu nesupranti jaunimo šiuolaikinę. Jo, gerai sakė ta senolė, lasda turi du galus.